Sveiki, šį kartą kelių dienų pasivaikščiojimui gamtoje pasirinkome Lenkiją. Aplankėme Sudetų kalnų centrinę dalį Stalo kalnų nacionalinėme parke. Sudetų kalnai – tai 300-350 km ilgio kalnų grandinė, esanti centrinėje Europoje ir išsidėšiusi per tris valstybės – Vokietiją, Lenkiją, Čekiją. Stalo kalnai – tai 42 km ilgio kalnų ruožas, esanti Sudetų kalnų masyvo dalis ir besidriekiantis per dvi valstybės – Lenkiją ir Čekiją. Lenkijoje plokščių kalnų vietovėje ir įkurta Stalo kalnų nacionalinis parkas. Tai viena unikaliausių vietų Lenkijoje bei visoje Europoje. Šie kalnai tikrai nepretenduoja į aukščiausių ar įspūdingiausių kalnų titulą, bet savo unikalumu tikrai verti kelių dienų pasivaikščiojimo po juos. Tai kalnai, į kuriuos nekopiama, o po juos vaikščiojimo. Tad tai puikus pasirinkimas šeimoms ar draugų kompanijoms. Stalo kalnų nacionalinio parko pešiųjų takų ilgis siekia apie 100 km. Na, o mes per 3 dienas nužingsniavome daugiau kaip 50 km, turėdami daugiau kaip 1,5 km nusileidimų ir pakilimų. Per šias dienas mes aplankėme žymiausią Stalo kalnų nacionalinio parko vietas – Baltasias ir Užburtasias uolas, Ratkovskio ir Pelėdų uolas bei akmeninius grybus. O apsistoję buvome pačioje įspūdingiausioje Stalo kalnų vietovėje Slizienki Vielki. Tai aukščiausia Stalo kalnų vieta, kurios aukštis siekia 919 metrų, o viršūnėje įsikūrė svečių namai su kavine bei puikia apžvalgos aikštele. Tad prašom, pasimėgaukite užfiksuotais vaizdais.